Pokario metais sovietų okupuotoje Lietuvoje kovojo apie 50 tūkstančių partizanų, vadinamų miško broliais. Šioje kovoje aktyviai veikė partizanų ryšininkai, rėmėjai ir prijaučiantys vietiniai gyventojai. Mėnulis tikras, tėvas jos, sesuo danga užžydrėnė, paukščių takai stoja skredai, gim pavertos tėvinės. Esu Alvydas Semaška, Jonas Semaškos sūnus. Mano tėtis, Jonas Semaška, gimė 1907 metais, lapkričio 24 dieną, Panevėžio apskrities Ramygalos valsčiaus Naujadvojo kaime. 10 vaikų šeimoje. Mokėsi Panevėžio gimnazijoje, baigė su pagyrimu ir po to įstojo į Kauno karininkų mokyklą, kurią baigė 30 metais ir gavo paskyrimą į Ukmergė pirmą Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino pirmąjį pulką. Ukmergėje tarnaudamas susipažino su mano mama Elena Dambrauskaitė ir 36 metais sukūrė šeimą, o 38 metais ir aš atsiradau šiame pasaulyje. 1939 metais kilo karas tarp Lenkijos ir Vokietijos. Vokietija užpuolė Lenkiją, per porą savaičių ją sumušė ir tada buvo pasiūlyta Lietuvai, kad atsiimkit Vilnių savo, be kurio negalėt nurimti. Bet Lietuvos vyriausybė pabijojo, kadangi Anglija pagrasino Lietuvą, jeigu jie imsis karinių veiksmų, tai Anglija paskelbs Lietuvai karą. Lietuvos vyriausybė nutarė priimti neutralitetą, kad jie neutrali valstybė. Tuo pasinaudojo Tarybų sąjunga,
Rusija, ji pasiūlė, reiškia, mes gerai, jums sugražinsim Vilnių, Vilniaus kraštą, bet už tai įleiskit mūsų dalinius, tam tikrą kontingentą į Lietuvą, kad Vokietija toliau nežygiuotų į jūsų. Bus, sudarom tarpusavio pagalbą sutartį. Tai buvo labai gudrus įėjimas iš rusų. Na, rusų diplomatai visada labai gudrus. Lietuva sutiko su tuo, nors visuomenė labai buvo nepatenkinta, karininkai ypač buvo nepatenkinti šito valdžios, bet nieko nepadarysi. Karininkas turi būti drausmingas, klausyti vadovybės įsakymą. Ir 39 metais, kada Rusija užėmė tą visą, reiškia, Vilniaus kraštą ir nusiaubė jį, ir tada tik tai leido Lietuvos kariuomenei įžengti Vilnių. Ir to 39 metais, spalio 29 dieną, Lietuvos kariuomenė išžygiavo į Vilnių. Jau Vilnius buvo nusiauptas, vilniečiai labai buvo, reiškia, labai džiaugsmingai sutiko Lietuvos kariuomenė. Ir įdomus dalykas, kad yra nuotraukos, kur įvažiuoja Lietuvos kariuomenė, ten su motociklais, su tankais įvažiuoja į Vilnių. Ir pirmam motocikle Lopšyje sėdė, reiškia, mano tėtis, Jonas Semaška. Įdomus dalykas, kad ta nuotrauka po 30 metų buvo paskelbta tarybiniais laikais laikraštyje Kalba Vilnius. Kada buvo minima, reiškia, 30 metų, buvo iškilmingai paminėta, kad Tarybų sąjunga sugrąžino Lietuvą į Vilnių. Ta sukakties proga. Ir man įdomu, kad kaip tai KGB neapsižiūrėjo, kad toj nuotraukoj Lopšyje, reiškia, tam motociklė, sėdė karininkas, kurį jį nužudė žiauriai. Nu, po to prasidėjo, reiškia, neužilgo, reiškia, neilgai trukus, už pusės metų Lietuvos okupacija įvyko. Nes ir Lietuvai nebuvo kaip priešintis. Nors, aišku, Smetona, tenais dar keli ministrai norėjo, kad, bet kariuomenės vadai sako, o kur tą frontą atidaryti, kadangi vidui pilna rusų kariuomenės ir čia prie sienos, reiškia, nėra kaip, reiškia, buvo padaryta fatalinė klaida. Sovietų sąjungai okupavus Lietuvą, prasidėjo kariuomenės naikinimas. Vietoj Lietuvos kariuomenės, Lietuvos kariuomenė buvo įkorpuota į Raudonąją armiją, buvo 29 teritorinis šaulių korpusas ir tėvelis buvo, reiškia, tarnavo, reiškia, 234 šaulių pulko kuopos vadu. Visi pulkų vadai pirmieji, generalinio štabo karininkai, visi buvo areštuoti. Ir neva tai išsisti į peripatgatovką, tą vadinamą, iš naujo paruošimą. Bet faktiškai buvo areštuoti. Pulko vadas, vietoj Gustaičio, pulko vadu buvo paskirtas, jo pavaduotas Rajackas. Bet ir jis buvo sekamas. Ir iš vis visi karininkai turėjo viens kitą sekti. Tokia buvo įsteigtas politinių vadovų institutas prie Lietuvos kariuomenės. Ir visi karininkai turi viens kitą sekti ir pranešinėti apie savo, reiškia, apie jų nuotaikas, ką jie šneka, ką jie daro. Ir tėvelis buvo priversas, reiškia, norėjo privers, kad jisai sektų pulko vadą Rajacką. Bet tėvelis sugudravo, reiškia, atseit, nu, jam NKVD-sas pasakė, kad atseit, arba pasirašai, arba iš čia gyvas neišeisi. Ir padėjo pistoletą ant stalo. Tėvelis sugudravo, sako, gerai, duokit man pagalvok. Nu, gerai, pagalvok. Padumai, nu, hrašau, padumai. Ir tėvelis jau to tik reikėjo, jisai išėjo,
Ir paskiau jisai nuėjo samamai karininkų ramovę, lyg, tai nie, lyg niekur nieko. Ir ten susirado, reiškia, kaip tik buvo Rajackas, su juo nutaikęs progą, taip, pasišnekėjo, reiškia, ir pasakė, kad vat, mane verčia, kad aš jūs sekčiau. Rajackas pasakė, padėkoju jam. Jis sako, žinot, nu ką dabar, aišku, kad aš žinau, kad man, aš būsiu sunaikintas, o kad jums irgi reikia tučtai jau dingti iš čia. Vakar, o tai buvo gegužės 15 diena, vakar, sako, atėjo įsakymas, kad visi karininkai turi grįžti į savo tarnybos vietas. Iš atostogų, iš komandiruočių, visi turi grįžti į savo vietas, nes jau ruoštis karui. Rajackas atbulinio data parašė pats įsakymą, kad Jonas Semaška išleidžia pas atostogų. Ir tėvelis turėjo dingti. Tėvelis nuo NKVD-istų persekiojimo turėjo slapstytis iki pat karo pradžios. Kilus karui, reiškia, Lietuvoje kilo sukilimas, kuriame ir tėvelis dalyvavo. O jūsų tėvelis fronte buvo? Kai vokiečiai okupavo. Paskiau buvo, bet iš pradžių jisai Vilniuje įsidarbino į siuvyklą ten vieną kažkokį tai įgaliotinių. Koks jam reikalas, tu dalyvau tam kare. Bet vokiečiai ką padarė? Reiškia, jie žvalgyba tai dirba. Aha, karininkai, viskas, come here. Reiškia, jūs buvę raudonarmiečiai. Stokit ir, reiškia, kaip pavadina, policijos batalionai. Policijos batalionai. Jūs čia vietoj būsit, nieko, reiškia, tvarkysitės. Stokit, o jeigu ne, tai kaip raudonarmiečiai, eikit jūs spygliuotas vienos kartu su raudonarmiečiais. Ir kas beliko daryti? Reiškia, tik tai beliko daryti. Parašyti pareiškimą, kad prašau priimti mane į policijos batalioną. Tokiu būdu, reiškia, ir tapo savisvos, paskui jie pervadė savisvos batalionai. Iš pradžių jie buvo Lietuvoj, o paskui, kai vokiečiams pasidarė riestą rytuose, tada pradėjo vokiečiai tos batalionus siūsti į rytus. Jis papuolė frontą? Jisai iš pradžių, reiškia, buvo nusiusta jo batalionas, batalionas, kuriam jis tarnavo. 7 batalionas buvo vadovavęs Klimavičiaus, Viktoro Klimavičiaus kapitono, o jisai buvo kopos vadu. Tai buvo nusiusęs į Ukrainą, saugoti tenai, ten plentų statybą. Vokiečiai tiesia kelią į Kaukazą, prie naftos. O rusai stengiasi sutrukdyti. Reikėjo, reiškia, saugoti medžiagas ir statybą, viską. Tai vyko kovos. Tai su tai diversantais vyko kovos. Vėliau kur jį? O paskiau, kada jau vokiečiams jisai riesą pasidarė prie Volgos, tada jų batalioną permetė prie Jostrogorską, prie Dono. Ir ten jau, reiškia, vyko aršus mūšiai. Ir galiausiai pakliuvo prie Pauliaus armijos grupuotės buvo priskirtas. Reiškia, ir jau juos ėmė raudonoji armija supti. Reiškia, tėvelis suprato, kuom tas gali baigtis. Ir jisai, reiškia, tada su tai karininkais, su tai vyrai sako, vokiečiai bus kaip karo belaisiai, o mes lietuviai, mus iš karto išaiškins, kad mes ne vokiečiai ir mus sušaus. Ką darė jisai? Tai jisai, reiškia, nuėjo pas štabo viršininką generolą Šmitą, Artūrą Šmitą. Ir paprašė leidimo leisti išsiveržti iš to apsupimo. Šmitas leido, bandykit. Bet įdomus dalykas, kad bandė veržtis daugiau vokiečių dalinių, bet nei vienam niekam nepasisekė. Tėvelis kažkokiu tai būdu, jie ten, kaip pasakojo, jo buvęs toks puskarininkas, kuris labai gerai prisiminė tą visą. Reiškia, 2 paras jie tenai. Šovinių jau beveik nebeturėjo, kovėsi kastuvėliais ir durtuvais, kapojasi, reiškia. Ir per 2 paras, reiškia, jie ėjo ir su šalia, alkani, krūvinį, reiškia, ir pagaliau jiems pavyko prasiveržti. Aišku, iš bataliono ten jis, beveik pusę žuvo,
iš 700 vyrų ten. Grįžo į Lietuvą. Jo, iki 400 prasiveržė. Nu, vokiečiai buvo tenais, į Manšteino armijos ten dislokaciją prasiveržė. Vokiečiai buvo labai nustebę, kad jiems pavyko. Nu ir jos iš pradžių tenais sušildė, apgydė ten, ką reiškia. Apdovanojo. Ne iš karto apdovanojo. Iš pradžių reiškia nusitė poilsiai, nachrovno. O tėvelis paėmė ten tą šipką iš skūtą biškučiuką ir nachkovno gavosi. Liepė visiems visokiais būdais vyrais renkamės ir vykstam į Kauną. Nu ir atvykę į Kauną ir čia baisiausiai nustebė, kas iš kur jos čia tokia visi. Iš Stalingrado. Dažinu, nu, tai čia aišku, jas buvo sutikti su iškilmėm ten, vienu žodžiu, padarė, labai, reiškia, pagarbiai buvo ir davė, reiškia, jiems atostogų visiems kariams. Ten tris savaitės, neprisimenu, mėnesį ar tris savaitės, bet tėvelis tas atostogas prarado. Kadangi mano mama, sako, Jonai, sako, dabar tu taip pagerbtas, reiškia, gal tu gali užstoti jo, o Ukmergiai kada jie gyveno, kaiminystėje gyveno žydų šeimas. Ir mamos geriausia draugė buvo žydaitė, Lėja. Sako, Lėja su savo šeima, gete, sako, jie ne komunistai.